Senovės žmonės suprato, kad vanduo garuoja. Ir tai gali būti energijos šaltinis. Tačiau tie velniai užtruko kelis tūkstantmečius, kol pagaliau tai padarė. Pirmas sėkmingas garo variklis buvo sukurtas 1712 Tomo Newcomo, o 1764 šį variklį patobulino Jamesas Wattas, išleidžiant panaudotą garą į atskirą kondensacinį indą ir taip gerokai padidinant darbo našumą. Tai prasidėjo industrinė revoliucija, pramonės perversmas. Pramonės perversmu dažniausiai yra nurodomas 202 metų laikotarpis nuo 1712 iki 1914. Tai yra nuo pirmo garo variklio iki pirmojo pasaulinio karo, kai garo variklio atsiradimas masiškai pradėjo keisti darbo našumą, socialinį gyvenimo, kultūrą ir gyvenimo kokybę. Taip pat reikia paminėti ir tai, kad yra ir kitas nurodomas laikotarpis nuo 1712 iki dabar. Šiame video liksime prie pirmo apibrėžimo. Be garo variklio taip pat didelė įtaka technikos tobulėjimą padarė ir kiti išradimai, kaip verpimo mašina, 1764 metų išradimas, kuriame buvo naudojami ne vienas, o 8 verplai vienu metu, ir telegrafas, ilgo nuotolio ryšio priemonė. Su technikos tobulėjimu atsirado ir tokia veikėjų klasė, vadinama luditais. Žmonės, kurie naikino techniką, nes jų nuomonė jį iš jų atėmė darbus ir turi būti sunaikinta. Žiūrint iš istorinės perspektyvos, revoliucija prieš pramonės perversmą nepaėjo ir mašinos laimėjo. Techninė pažanga tobulino gamybos būdus ir stipriai padidino našumą. Ir prieš tai populiarią gamybos formą manufaktūrą keitė industrializacija. Pradėjo dygti fabrikai, kurie buvo statomi šalia upių, dėl garo varikliams reikalingo vandens. Kadangi atsirado vis daugiau galimybių užsidirbti, darbininkai kėlėsi į miestus, kad galėtų dirbti fabrikuose. Daugėjo darbininkų, jiems reikėjo kur gyventi. Pradėjo plėstis miestai. Spartėjo urbanizacija. Pradėjo plisti kapitalizmo idėja, kad kiekvienas užsidirba tiek, kiek gali pagaminti ir kiek jam priklauso. Tačiau nors ir viskas tobulėjo, darbininkų gyvenimas nėra baisiai smagus. Fabrikai teršia orą ir vandenį, o darbo liaudis gyvena prastomis sąlygomis ir tegu džiaugiasi, kad jie iš viso turi iš ko gyventi. Darbo sąlygos tuo metu darbininkui buvo prastos. Įstatymų dėl darbų saugos nebuvo. Darbo valandos buvo ilgos, nuo 14–16, vietomis 18–20 valandų per parą, su vienu laisvadieniu sekmadieniu. Na ir buvo dar vienas labai baisiai smagus dalykas. 2020-aisiais populiariausias vaikų žaidimas buvo šachtininkų simuliatorius Minecraft. Prieš 100 metų vaikai Minecraftą patyrė gyvai. Šis dalykas, vadinamas vaikų darbu, buvo labai populiarus tuo metu, o kai kuriuose šalyse dar ir dabar. Kadangi mažas žmogus nuo 5 metų yra irgi resursas, kurį galima išnaudoti darbui, kuriam reikia mokėti mažiau, jeigu jums įdomu, kokia buvo pinigų skalė, bičas uždirbdavo bazinę atlyginimą. Tada buvo pusė bičo ir 1/10 bičo. Kas be ko pakilo ir vaikų mirtingumas, kuris buvo nemažas, nes darbuose buvo gan didelis žmonių kiekis, uždarytų vienoje patalpoje, kaip silkės statinėse ar šachtose, kur buvo labai paplitusios ligos dėl higienos ir švaros trūkumo. Kalbant specifiškai apie darbus, šachtos galėjo įgriūti. Ten naudojami sprogmenys detonuoti anksčiau laiko ir palikti kraujo rūką. Vat anksčiau tai buvo laikai, kai vaikams leisdavo dirbti su sprogmenimis, o dabar kas? Velniai tik iPhone'us maigo, o Kinijoje galbūt renka, bet dabar visokiais mokyklas eina, visiškai nusivažiavimas įvyko. Tuose mokyklose nieko jų neišmoko, kaip gyvenimas vyksta. Kadangi tais laikais darbo saugos įstatymų nebuvo ir darbdavio atsakomybės taip pat, jeigu vaikas darbo metu numero, reiškia, kad pats kaltas ir darbdavys čia visiškai ne prie ko. Lietė sprogmenis? Lietė. Prasileido. Ar darbdavys kaltas? Tikrai ne. Taip pat darbdaviai neprivalėjo rūpintis saugos priemonėmis, todėl jeigu vaikas netekdavo rankos ar kojos, tai buvo pačio vaiko kaltė. Durnasgi buvo. Žinojo, kad taip gali nutikti. Dabar jau žino. O jeigu jis jau nebetinkamas darbui, tai kam jis reikalingas? Jokių kompensacijų ir tiesiai į gatvę, atsiras kitų, kurie darbą paims. Kokį jiegi pasirinkimą turi, arba badaus, arba dirbs. Privalomus mokslas irgi tuo laiku buvo naujovė. Tokiose šalyse kaip Danija, Prūsijoje, tai buvo pradėta gyvendinti dar 1700-aisiais. O likęs pasaulis tai pradėjo gyvendinti 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje. Tiesa, įstatymai dėl vaikų darbo pradėjo eiti tik 20 amžiaus pradžioje ir daugumoje vakarų šalių
Vaikų darbas buvo uždraustas ties 1930–1940 metais. Dėl prastų sąlygų, ilgų valandų, nelygybės tarp fabrikų savininkų ir jų darbininkų, tarp davininkų panašiai kaip senovės Romoje, tarp žemiausių sluoksnių išpopuliarėjusios krikščionybės, XIX amžiuje pradėjo plisti socializmo ir komunizmo idėjos. Bendrai pažiūrėjus panašumo daug. Socializmas teigia, kad yra du žmonių sluoksniai – proletarai, tai darbo liaudis ir buržujai, išnaudotojai. Klasės, tarp kurių turi būti konfliktas ir darbininkai turėtų vienytis, kad gerėtų jų sąlygos. Socialistai teigia tai, kad konkurencija išvis neturi egzistuoti, kad visi žmonės yra lygus, kad kiekvienas turi turėti darbą ir resursai privalo būti išnaudojami efektyviai. Jie taip pat propagavo visuotinį švietimą, orientuotą į žinių, klasinės sąmonės ir istorinio supratimo ugdymą. Ir socialistai bei komunistai rėmė moterų emancipaciją ir jų išnaudojimo nutraukimą ir teisę balsuoti. Bet kad ir kaip bebūtų ironiška, toks idėjų skleidėjas kaip dėdė Marksas buvo bedarbis, išlaikomas gero draugo ir buržujaus sūnaus Engelso. Tai tas ant to. Bet ką gero to socializmo idėjos davė pasauliui? Na, tai išpopuliarino 5 darbo dienų ir 40 valandų darbo savaitę. Taip, tai buvo revoliucija. 8 valandų pamaina, 8 valandos darbui, 8 valandos laisvalaikiui, 8 valandos poilsiui. Tai buvo dalykas, kuris daugelį šalių prigijo tik po Pirmo pasaulinio karo. Ir visoje žmonijos istorijoje yra palyginti naujas dalykas, kaip ir savaitgaliai, kai yra ir šeštadienis ir sekmadienis laisvi. Taip pat socializmas pradėjo tokį dalyką kaip profsąjungos. Tai give credit where credit is due. Taip pat tuo metu išėjo labai daug įdomių išradimų, kurie pakeitė pasaulį. 1770-aisiais atsiranda pirmieji skiepai ir pirmieji antivakseriai. 1807-aisiais Robertas Fultonas pristato garlaivį Clermont. 1815-aisiais George'as Stevensonas pristato garvežį. 1818-aisiais buvo išrastas pirmas praktiškas dviratis, vadinamas Dreisenu ar velosipedu. 1837-aisiais amerikietis Samuelis Morze, žinomas dėl Morzės kodo, sukonstravo pirmąjį telegrafą. Pirmoji nuotrauka buvo nuimta 1827-aisiais, o pirma žinoma išlikusi žmogaus foto buvo nufotografuota 1838-aisiais Louis Daguerre. Ten pačiame kampe matomas žmogus Paryžiuje, kuriam blizgina batus. Kadangi kadro išlaikymas užtruko kelias minutes, norint išlikti kadre, reikėjo visiškai nejudėti. Kiti judantys žmonės užfiksuoti nebuvo. 1876-aisiais amerikietis Bellas užpatentavo pirmąjį telefoną. Ir svarbiausias dalykas. Nuo 1890-ųjų pradėjo plisti kanalizacijos sistema. Jos dėka visuomenės sveikata ir miestai visiškai pasikeitė, nes buvo lengviau kontroliuoti ligas, todėl gyventojai tapo sveikesni ir mažiau žmonių mirė nuo ligų. Taip pat miestai tapo švaresni, nes atliekos buvo sistemingai tvarkomos. Das Auto. Pirmoji mašina buvo sukurta 1888-aisiais. Karlo Benzo. Pirmoji vairuotoja buvo jo žmona Berta Benz. 1892-aisiais broliai Lumierai pristato judančius paveiksliukus. Su tuo pradeda atsirasti ir pirmieji nepadorūs filmai. Tiesa, šiuolaikiniais standartais tokie filmai kaip Vekis, bučinys, kuriame atrodytų nieko padaraus nevyksta, tiesiog vyro ir motero bučinys, tais laikais buvo nepadoru ir sukėlė didžiulį pasipiktinimą. Keista kažkaip, vaikų darbas tiek nejaudino nei 46 sekundžių filmas, kuriame vyras bučiuoja moterį. 1903-aisiais broliai Wrightai pademonstruoja pirmąjį skrydį lėktuvu. Ir grįžtant prie dabartinės perspektyvos, visi verkė dėl kažkokių cancel kultūrų ir panašių dalykų. Anksčiau žmonės buvo nepalyginamai kietesni, jeigu politikas nepatikdavo pažadais, darbais, jie nesiskųsdavo interneto forumuose, nerašydavo į laikraščius, jie pasimdavo kardus, šautuvus ar netgi savadarbius sprogmenis ir parodydavo politikams jų vietą. Vienas toks Kentas Gavrilo Princip sukėlė pirmąjį pasaulinį karą ir po to viskas nuėjo velniop. Kažkas bandė įgyvendinti komunizmą realybėje, kažkas ten nebuvo priimtas į dailės akademiją. Na, kaip ten sakoma, strong men create good times create weak men. O su jumis buvo aš Noilis ir ačiū, kad žiūrėjote. Manau, kažką pamiršau.
pasižiūrėk, netingėk, netingėk, kad tik tu pažiūrėk, netingėk, netingėk, netingėk.